Labas video blogo pagal Jurgį žiūrovai. Ačiū, kad įsijungėt mano kanalą. Sekat mane. Šiandien pradedu iš neįprastos vietos. Lipu laiptais iš savo 11 aukšto. Tai bus mano toks mažas apšilimas prieš prasidėgimą. Kadangi visa COVID-19 istorija pas mane prasidėjo Ispanijoje bėgiojant, tai noriu tęsti tą tradiciją, gal taip ją ir užbaigti. Man grįžus iš Ispanijos, aš patekau į savizoliaciją, tai buvo kovo 16 diena, o Lietuva papuolė į karantiną. Pirma mano savaitė darbe buvo iš tikrųjų labai įtempta, nes pasidarius pirmą susirinkimą su vadovais, kuriuo aš turiu nemažai, jie tikrai yra visi labai protingi žmonės, mes pradėjom nuo kažkokios paniškos nuotaikos, kad pat jau dabar neaišku, kas bus, jau darbuotojai atsisako dirbti ir taip toliau ir panašiai. Tačiau aš iš tikrųjų suvaldžiau tą situaciją, gražiai su jais pasikalbėjus, išpasakojus, kad viskas pas mus yra tvarkoj, pasidalinom visi darbais ir pradėjom dirbti. Kažkas pradėjo skaičiuoti mūsų atostoginius, nes nusprėmėm sprendimą tokį, kad tikrai nereaguosim taip kaip kitos įmonės ir iš karto nesiūsim žmonių į atleidimus, nes mes ilgai kūrėm tą kolektyvą, mums to kolektyvo viso reikia, mes jį esam linkę išlaikyti, nes jis yra apmokytas, jis yra tikrai profesionalus ir tikrai nebuvo noro, kad mes jį pradėtumėm atleidinėti. Baigiau aš visus savo susitikimus pagrindinius ir dabar laikas pasidalinti su jumis pagrindinę informaciją. Nes pastaruoju metu kėliam šiek tiek daugiau video negu įprastai. Aišku, visi namuose, karantinas, galim sumontuoti juos ir sudėti. Tai sulaukiu daugiau klausimų. Tai pirmas ir pagrindinis klausimas, kurio klausyti, kaip sekasi tvarkytis man būna stoj. Mes turėjom viską suvaldyti taip, kad įvyktų nenutrūkstamas klientų aptarnavimo darbas. Daug komunikavom, turėjom berods kokius 3 susirinkimus su vadovais, įsivedėm vieną naują taisyklę, tai yra mano laiškas visiems darbuotojams. Kiekvieną pirmadienį aš parašau savaitės maždaug apibendrinimą ir maždaug tikslus, kad visi darbuotojai jaustų tą patį pulsą. Ir tą savaitę taip pragyveno. Antra savaitė buvo daug įdomesnė, nes jeigu pirmą savaitę mes dar visi dirbom ofise ir tikrai planavom ir dėliojomės, tai antra savaitė buvo veiksmo savaitė, kada jau reikėjo laikytis tų naujų tvarkų, kada pradėjom dirbti nuotoliniu būdu. Daug žmonių pradėjo mūsų įmonėje dirbti nuotoliniu būdu, pasimatė, kaip sakant, galai, kaip dirbti nuotoliniu būdu. Bet vis tiek, ir jeigu pirmą savaitę dar visi ir administracija ir klientų aptarnavimo ir pardavimo žmonės dirbo iš ofiso, tai antrą savaitę administracija taip pat paleidom dirbti nuotoliniu būdu, nes ne faktas, kad COVID-19 virusą atneš vairuotojas, kuris ateina. Nes vairuotojai gyvena uždarą savo gyvenimą, jis savo toj mašintėj pasikrovė, susėda, vairuoja ir jisai mažai ką mato. Gali ir administracijos darbuotojas atnešti, kuris turi konferencijas, kuris turi daug komandiruočių, kuris eina į tiek daugiau viešų vietų, negu tas krovinio automobilio vairuotojas, kuris būna. Trečia savaitė buvo pati tokia sudėtingiausia. Čia po mano vieno iš video blogų labai daug gavau komentarų, kad o čia neskriausk tu ir pats turi pinigų, neskriausk tu darbuotojų. Aš noriu pasakyti, kad aš pats visus pinigus esu savo investavęs į įmonę, į įmonės plėtrą ir taip aš galiu dėl savo darbo užmokesčio, nes aš vis dėlto vadovauju 300 žmonių, galiu sau leisti prabangesnį automobilį, prabangesnį gyvenimo būstą, nes aš turiu labai didelę atsakomybę, bet aš tikrai neturiu jokių dividendų, susidėjęs kalnų, aš turiu realiai 5 mėnesiam išgyvenimui pinigų, jeigu viskas sustotų. Tai aš tuo pačiu esu toks pats priklausomas nuo bonastos, kaip ir kiekvienas darbuotojas, ir dėl to sakau ir darbuotojam, ir gerbėjam, ir kitiem žmonėm, kad įmonė pinigai tai yra kaip kraujas. Ir reikia užtikrinti, kad jisai vis gamintųsi ir atsigamintų. Tai kraujas tai yra pinigai. Tai mes pat šiandien po susirinkimo jau įeidami į 4 savaitę suprantu, kad turėsim priimti labai sudėtingus sprendimus, turėsim mažintis biudžetus, nes pas mus pirmą karantino savaitę mes nematėm jokių klientų užsakymų mažėjimo, antrą savaitę jau pajautėm apie 19% turėjom bendrą mažėjimą abiejų skyrių, jeigu taip žiūrėti, o trečią savaitę mes jau turėjom būtent sekmadienį praktiškai 0 užsakymų, nes Rusija, kaip žinia, įvedė tvarką, kad reiškia
nebedirbs mėnesį laiko niekas Rusijoje, dabar šiek tiek gal tą sušvelnins, bet buvo tokia žinutė praeitą savaitę paskelbta, tai reiškia visi, kas pasikrovė krovinius, nevažiavo į Rusiją, nes visi bijojo, kad galbūt jų neiškraus, galbūt jie su ta mašina liks tenai toj Rusijoje, tai toksai buvo pauzė, o į sekmadienį į Baltarusiją nereikia važiuoti, jeigu tu važiuosi į Baltarusiją, tai tu atvažiuosi pirmadienį 4 valandą ryto, susiformins ir spėsi iki Minsko nuvažiuoti įsikrauti. Tai dėl to sekmadienis jau buvo pas mus graudus, kritimas labai didelis ir dėl to mes privalom reaguoti. Ir jeigu mes pasidarėm dabar finansinės prognozes, aš manau, kad mes privalėsim susimažinti išlaidas maždaug apie 30%. Aš tik tai visiems darbuotojams sakau, kad aš išsaugosiu visas darbo vietas, tačiau privalėsim mažinti išlaidas. Tai nebūtinai reiškia darbo užmokesčio sąskaitą. Tai čia yra paskutinė kraštutinė priemonė. Tai gali būti, kad gersim mažiau kavos, naudosim mažiau ofiso patalpų, turėsim mažiau kažkokių tai komandiruočių, o daugiau kalbėsimės nuotoliniu būdu ir taip toliau ir panašiai. Tų išlaidų, kur galima sutaupyti, tikrai aš daug radau, pasidarėm tokį planą ir aš po truputį kiekvieną dieną po kažkokį tai tiekėją ar kažką tai judinu tiek per finansus, tiek tas kitas veiksmas, ką padarėm, tai sutarėm Lietuvoje overdraftus, dabar turim pasitvirtinę 100 000, tačiau to mums neužtenka, tai vat per kelias savaitės bandom susitvarkyti 250 000 overdrafto, Lenkijoje pasiskolinom 3 milijonus užbaigti statybam, būtent tiek reikia užbaigti pilnai aikštelį ir pirmam ofiso aukštui, kad galėtumėm išsikelti iš nuomojimų patalpų į nuosavas, nes nuomos mokestis mums tikrai yra didesnis, negu mes mokėsim paskolą. Iki to laiko statėme savo vidiniam lėšom, tiek kiek uždirbam, tiek investuodavom į pastatą. Dabar šiek tiek paforsuosim tą, kad galėtumėm. Taip mes susidursim su klientų perkelimu, su marketinginiais veiksmais, nes tai bus nauja aptarnavimo vieta. Tai dėl to mes neskubėjom, dėl to nuomom, bet šiuo metu priėmė tokį sprendimą, mes tą darom. Plus dar vienam banke susitarėm apie 1 000 000 zlotų overdraftą. Tai irgi manau, kad pradiniai darbo užmokesčiui ir pagrindiniam išlaidom padengti mums turėtų užtekti. Nes mano planuojamu, aš taip manau, kad visa tai užsitęs apie 6 mėnesius ir paskui dar 6 mėnesius jausim padarinius, tai yra po truputį laiptuosim. Planuose visiems savo darbuotojams sakau, kad mes privalom išlaikyti plus 10% augimą. Ir paaiškinsiu, kodėl. Mes per praeitus metus, 19 metus, išauginom darbuotojų skaičių apie 30%. Mes atskyrėm, padarėm tokį backup ofisą, kuris išrašinėja sąskaitas faktūras visom šalim, visiems mūsų klientam. Tai yra atskiras visiškai padalinys, kurio anksčiau niekada nebuvo. Įkūrėm atskirą padalinį teisės skyrių, kuris aptarnavoja visos įmonės grupės įmonės ir teikia jiem teisinės konsultacijas, išieškojimus ir taip toliau. Padidinom pardavimų skyrius, padidinom tam tikrus klientų aptarnavimo skyrius, padarėm papildomų naujų aptarnavimo skyrių. Mes negalim sau leisti neaukti, nesvarbu, kad už lango krizė, klientam taip pat yra svarbu šiuo metu tvirti ir patikimi susitarimai. Kitas yra dalykas, aš pradėjau dairytis į naujus pardavimo kanalus. Tai yra klientai, su kuriais mes anksčiau nedirbom. Tai yra sandėliai, kurie pakrauna prekes, jie galėtų tapti kaip mūsų tokie tarpininkai, kaip atstovai mūsų, ar ne, ir jie dirbtų mūsų kainom, gautų iš mūsų procentą, bet ta mašina, kurią jie sukurovė, kurią suformino išvažiavimo dokumentus, jie galėtų jiem parduoti iš karto ir mūsų paslaugas. Tai jie gautų procentą už pardavimo, papildomas pajamas, kas manau jiem irgi labai yra aktualu, o klientas gautų papildomą servizą. Plus yra galimybė su jais susiintegruoti, nes jie patys yra rengėjai pradinių dokumentų, dėl to būtų galimybė gauti skaitmeninius duomenis ir nereikėtų pildomai perinkinėti tų duomenų, naudotume mažiau resurso, galėtumėm greičiau augti, pelningesnės paslaugos būtų. Tai aš tikrai matau va, šitas potencialias nišas, kurias dar ieškau ir kurias išnaudojam, mes pasidalinam. Aišku, yra labai sunku dirbti nuotoliniu būdu ir juos dalintis. Tai yra naujos žinios, kurių man iš tikrųjų trūksta. Ir aš lyginu su save su Julija Garni, kuri yra pas mane nusamdyta veiklos vadovė, kadangi jinai yra iš Maskvos, tai jinai aplamai daug darydavo tokių nuotolinių susitikimų jau savo gyvenime ir pas ją jau yra išsivystę tokie įpročiai ir tam tikra netgi kaip tokia aktorystė, jinai taip moka atsisėsti, taip moka pakreipti kompiuterį, moka taip kalbėti, kad jau tie susirinkimai darosi tokie tikrai naudingi ir jinai turi tam tikrus. Mano atveju, tai aš pasakysiu, kaip Alisa sakė per tuos mokymus, tai jinai sakė, iš pradžio reikia įsivertinti,
visus savo vadovus, kurie yra, nu, su kuriais tu dirbi. Tai yra įsivertinti jų savybės, būdo savybės. Tada reikėtų vis dėlto turėti konferencijas, tas ryšį su kamera ir kalbėtis būtent, jų reikėtų dažniau, taip ir jinai sako, ir reikėtų turėti tikslus. Tai aš kokią išvadą aš darau, sujungdamas Alisos ir savo patirtį, negalima nieko daryti be tikslo. Tai yra, reikia turėti tikslą, tada reikia turėti strategiją, vadinamus žingsnius, ir tada reikėtų taktiškai veikti su tais žmonėms, su kuriais tu turi pavaldume. Nes šitos 3 savaitės, kodėl aš įjungiu kamerą ir kodėl sakau, mano darbe, tikiuosi, kad ne jūsų, bet jeigu taip ir jūsų, tai išgirskit mane, jos buvo lygtai gaisro gesinimas. Mes labai daug reagavom į skambučius, į laiškus, kurių yra tūkstančiais eina. Pasidarai kažkokią Zoom konferenciją, po jos dar kiekvienas tos konferencijos dalyvis susiparašo tau po laišką, paklausi atskirai, nes nemoka tuo metu toje aplinkoje bendrauti, neveikia taip žmogaus smegenys, tada tu atrašinėji tuos ir gaunasi, kad tu link savo to vadinamo tikslo, vat, pavyzdžiui, parduoti naujiem klientam ar įvesti naujas paslaugas, jeigu kitiem verslam aktualu. Tu nedirbi, nes tu dirbi kaip to gaisrininkų, ten kažkur pašvilpė, ten kažkur pašaukė, kažkur nubėgai, kažkur kažką padarė. Tai vat labai svarbu yra turėti vėl tikslą, turėti darbus ir dėliotis. Tai aš iš tikrųjų irgi susidūriau su tuo. Ir man iš tikrųjų su kai kuriais vadovais daug sunkiau dirbti nuotoliniu būdu, nes anksčiau ypač tokie projektai, kurie yra nepagrindiniai, o kurie yra tokie lydintys, jie vykdavo automatiškai. Kažkur praeidami koridoriui, kažkur susitikę prie kavos, mes aptardavom tą projektą, pajudinom ir jisai judėjo. Dabar tai reikia daryti specialiai. Kaip aš vertinu Lietuvos poziciją karantino, to hard karantino sprendimas? Tai vertinu politiškai, nežinau, ar tai yra teisingai, galbūt tai yra dėl to, kad mes esam maža valstybė, turim mažus finansinius resursus, negalim greitai kaip kinai pastatyti ligoninės, negalim greitai organizuoti tų INVL, ar kaip jie vadinasi, aparatai, būtent palaikyti kvėpavimo sistemą, ir dėl to mes priėmėm tokias priemonės. O galbūt dar dėl to, kad esam vis dėlto senesnė valstybė, ir tie senesni žmonės dažniau dalyvauja rinkimuose, ir tai būtent dėl to yra daromi kažkokie veiksmai, nes šiaip verslui, kas yra dabar padaroma pas mus, tai bus tikrai labai dideli padariniai ir mes neturim sukaupę jokių rezervų, iš kurių mes galėtumėm išmokėti ir palaikyti. O žiūrint į tuos skaičius ligonių, tai aišku, mes jų mažai darom tų tyrimų ir mažai jų matom, bet lyginant su Estija, kuri turi daug švelnesnės priemonės priėmus prieš COVID-19, tai skaičius lygiai toks pats. Tai galbūt vis dėlto reikėtų apsaugoti senolius, žmonės, kurie yra rizikos grupiai, o verslui ir jaunimui leisti toliau veikti, rūpinantis tuo pačiu dienom, naktim ir visojais kitais resursais, vežti tuos aparatus. Aš manau, kad jeigu kiekvienam būtų iš mūsų verslininkų pasakęs, ar mes jūs leidžiam į karantiną, ar jūs nupirkit kažkokį aparatą, aš tikiu, kad kas būtų tikrai nupirkę ir finansavę tų aparatų ir būtumėm būtent kryptingai nukreipę tuos finansus, tai yra senolių apsaugomas ir medicininių aparatų įsigijimą. Dabar iš tikrųjų mes patyrėm ekonomikos su tokį, nu, vis tiek reikės atstatyti. Taip, šitoj situacijoje, tai čia yra toksai, nu, labai sudėtingas dalykas, tiesiog yra priimti sprendimai, mes neturim nukreipti energijos kovoti su jais, o mes turim susikaupti ir galvoti, kaip su tais prisitaikyti. Nes žiūrėkime į tokius verslus, kurie yra, sakom, visiems yra blogai. Taip, servizai, grožio industrija, parduotuvės, prekybos centrai patys, kurie nuoma užsiima, jie tikrai labai susispaudė. Avia linijos, jau nekalbėkim, kokius nuostolius dabar patiria, nesusispaudė. Bet žiūrėkime į Barborą, žiūrėkime į Telia, kur dabar visi sėdim namuose, žiūrėkime į Ikea ar kitus baldų tiekėjus, nes sėdžiu per langą ir stebiu, kiek čia dažnai atvažiuoja automobiliukai ir atveža prekes, kurie yra nupirkti per e-parduotuvės. Tai yra niša, tai yra verslas, kuris auga. Nežinau, kodėl niekas nereagavo, visi pradėjo prekiauti tom su šiktom kaukiam ir nesuprantu, kodėl niekas nepradėjo eiti į parduotuvę ir už savo pinigus pirkti už 50 eurų maisto, nunešti ir paimti 55, kur nežinau, koks čia procentas įskaičiausiai, jeigu tiek kartų apsukti. Čia didesnis verslas negu mano garantija, matyt, būtų. Elektroninių parduotuvių, kurie suklestėjo, tikrai padidėjo rinka, tai taip ir mes. Ta prasme, reikia neprarasti tos tokios, kaip čia,
entuzijazmo ieškoti galimybių, nes jų yra. Aš pats sakau, matau naują nišą, matau, kad yra galimybė praplėsti. Tai lygiai taip pat irgi servizas galėtų galbūt daryti automobilių kokią dezinfekciją, ar galėtų daryti kažkokius, nežinau, auto ūkio planavimo darbus, nes pas mane dabar prie įmonės stovi šitiek automobilių, kuriuos galima būtų dabar, kai nereikia važiuoti į komandiruotės, aptvarkyti, sutvarkyti ir padaryti kažkokius tai minimalius darbus. Aš nesakau, tai yra garantiniai automobiliai, bet tie patys salonai irgi turėtų reaguoti ir kažką tai siūlyti ir daryti, o ne melžti pinigus iš holdingų tų akcininkų. Tai iš tikrųjų yra galimybių metas. Tikrai yra galimybių metas, čia net nepostringavom kažkokiam labai sudėtingais dalykais, bet sakau, kaip tu nupirkti už 50 eurų ir už 5 eurus gauti atlygį, tai tikrai yra įmanoma. Tai lygiai taip pat įmanoma yra siūlyti ir kažkokius verslo optimizavimus ir konsultavimus, nes mano pavyzdys, kaip persiorientavo Confinas ir su savo EBITO konferencija ir su savo, man atrodo, teisės konferencija, nes mes su Jana turėjom nusipirkę kaip tik šitom dienom būtent į tas konferencijas bilietus ir gavom prisijungimus, tai ten yra nuostabu, kaip Dainius Baltrušaitis persiorientavo ir kaip atvėrė naujas galimybės online, plus tikriausiai, kad kai atsidarys ir vėl pradės veikti offline'as ir bus galimybė rinktis tokį online'ą, tai tikrai dalis padidės jo auditorija, nes bus mažiau pigesnis bilietas ir galimybė parduoti didesnį masę. Tai yra nuostabus pavyzdžiai, kai žmonės prisitaiko ir kai daro tokius stebuklingus dalykus. Tai yra sveikintina ir pagirtina. Kita vertus, nereikia labai pasiduoti į tuos mokytus, nes dabar visi persimetė į mokymus, jau dabar kas man anksčiau siūlė kažkokius pardavimus, tai jau dabar siūlo pardavimus pirkti, kaip jis pamokys pardavimus daryti online, kas aš manau, kad yra pats sunkiausias dalykas man net asmeniškai. Jeigu jūs susidarėt su tokia problema, bandykit skambinti per tą sąrašą, kuris yra kažkoks jūsų draugiškesnis klientas. Ar draugas, ar pažįstamas, ar turit per tarpiškesnį ryšį, ar kažkaip buvo kažkokia tai harmonija, kai jūs buvot susitikę su tuo klientu ir bandykit per juos pardavinėti. Dabar daryti šaltą skambutį tikrai manau, kad sudėtinga. Nors iš tikrųjų dar yra viena priemonė, kas man patiko iš mano tiekėjų, man praktiškai visi tiekėjai paskambino. Tai aš rekomendavau iš savo pardavimą tam daryti ir jūs, jeigu jūs to dar nedarot, perskambit savo klientam, bent jau pajausit ritmą, pajausit, ko reikia rinkai, pajausit, kaip jie gyvena, klauskit, kaip sekasi, kokie planai, kokias priemonės priėmė, ką dar priims, ką dar darys, kaip reaguos. Tegu, gal jiem pasirodys, kad jūs skambinat ir pasiklausite, ar jie liks mokus. Bet jūs tikrai labai daug sužinosit apie savo rinką. Tik tai mokėkit susirinkti tą informaciją ir mokėkit ją panaudoti. Tai aš tikrai rekomendavau savo pardavimams susiskambinti, nes gal mes dabar čia turim šitą karantiną, turim uždarytas sienas tarp Lietuvos ir Baltarusijos, ar tarp Baltarusijos ir Rusijos, ir čia transportas sunkiai juda. Bet gal kokia nors Suomijos, Rusijos siena pajudėjus ir visas transportas persimėtė į tenai važiuoti. Tai šitus dalykus reikia labai smarkiai aiškintis ir greitai. Tai geriausias būdas pardavimam daryti, tai skambinti tiems, kuriais turit betarpišką ryšį, kuriem nepavyko parduoti dėl kažkokių priežasčių, nes aš tikrai turiu kišenėje tokių daug draugų, kurie yra mano tikrai, galiu sakyti, draugai, bet aš jiems nesu pardavęs savo paslaugų. Dabar aš tuo pasinaudosiu. Ir yra tokių, kuriuos galima apsitirti, apsiaiškinti ir prisitaikyti prie rinkos poreikių. Tai nepasiduokit šitiem mokytojams, kurie jūs ruošiasi išmokyti. Mokykitės tik tai pas tuos žmonės, kurie yra užsitarnavę jūsų autoritetą ir žino, ką daro, ir tai atkreipti dėmesį. Nesvarbu, jis turi autoritetą, jis tikrai negali būti visų sričių meistras, nes čia reikia turėti patirties. Todėl geriausia žiūrėti į tuos, kurie kažką jau daro. Tikrai yra įmonių, kurios dalinasi, tikrai yra vadovų, kurie dalinasi kažkokiais sprendimais. Tiesiog geriausiai juos paimti, kažkas jau pabandė, veikia, nusikopijuoti ir taikyti jums. Nes dabar tos informacijos rautas tikrai labai didelis ir labai yra sunku atsirinkti. Geriausiai netgi riboti, kas yra susiję su tuo COVID-u, kas yra susiję su tom mirtim ir su tais visais dalykais. Aš aplamai siūlau pasiremti vienu kokiu nors šaltiniu, kuris prasityrus pasirodys jums patikimiausias ir jo rezultatais ir vadovautis. Nes labai daug interpretacijų, labai daug visokių straipsnių, kad surinkti daug laikų ir sutrigerinti skaitytojus. Tai gali supainėti tiek jūs, tiek jūsų darbuotojus ir įvesti papildomą chaosą. Aš buvau sutaręs parduoti 2 automobilius.
Ir va, dabar dėka to karantino tie automobiliai buvo neparduoti ir būtų geriau kišenėje turėti 40 tūkstančių eurų, negu dabar jisai stovi tam metale, kur net ir pats negali naudoti, nes pats sėdi karantinė. Tai aš labai noriu padėkoti savo darbuotojams ir kitiem palinkėti tokių darbuotojų. Tikrai žinau tokių įmonių, kurios iš pradžių, kai tik tai atsirado karantinas, pasinaudojo tą progą ir atleido labai nemažai savo darbuotojų, ypač tie, kurie dirba pardavimuose B2B, tai labai smarkiai apkarpė darbuotojų skaičių. Tai darbuotojai, dalis darbuotojų tų įmonių sureagavę pasiėmė biletenius, kad jų neatleistų. Ir iš tikrųjų, ir aš irgi išsigandau, nes pas mus irgi šiek tiek pasipylė tų biletenių ir aš labai pergyvenau, kad žmonės tikriausiai taip reaguoja. Dėl to aš išsivedžiau savo tuos laiškus darbuotojam, kad jie suprastų, kad mes neketinam nieko atleisti, kad ketinam planuojam augimą 10 procentų. Taip, jisai tik tai vertas padengti išlaidom ir jas vis tiek reikės mažinti. Nu, kitaip neišeis, kitaip nebus kraujo. Bet automatiškai mes tenksimės išlaikyti visas darbo vietas. Ir jums tikrai nereikia imti biletenių, nes būtent jūs dabar esat reikalingi savo įmonei. Dabar reikia, kad jūs veiktumėte, dabar reikia, kad darytumėte. O ne tai, kad jūs dabar išsisaugosit, o kai įmonei bus sunku, bet viskas baigsis, jūs ateisės jis labas, aš atėjau, tipo, tu man kažką skolingas. Tai ne, tai jūs dabar esat atsakingi ir privalot įmonėm padėti. Ir ypač vadovai, jūs turite įsitraukti ir visi prisiimti savo kažkokius tai sprendimus ir darymus. Tai mes labai priėmėm gerus sprendimus taupimo sumetimais. Šiandien aptartas iš susirinkimo dalykas, kad mes planavom pasileisti naują savo appsą, kuris galbūt užtikrintų be kontaktį klientų aptarnavimą, duomenų perdavimą, jisai galbūt pigesnis, bet tai yra vis dėlto 30 tūkstančių. Mes priėmėm sprendimą, kad pasiremsim esamas platformas, tai yra Viberį, WhatsAppą, ar Telegramą, ar dar kažką tai, ir išmoksim dirbti su juo. Galbūt surasim kažkokių tai ten inskiepių, ar ne? Tai vat, tokiu būdu mes taupom išlaidas, taip, galbūt reikės daugiau vieno, dviejų darbuotojų, bet mes puikiai susitvarkysim su dirbant tokiu nelabai profesionaliu kanalu, bet susitvarkysim tada su užsakymas. Tai aš manau, kad ir jūs tikrai savo įmonėse surasit galimybę taupyti, kelkitės tikslus, nes jeigu neturėsit tikslo, jūs suvaldys tas chaosas, ta krizė, jūs nuves. Nu bent jau jeigu neturit dabar kažkokio veiksmų plano ar neturit darbų, tai pradėkit sportuoti. Bent jau pradėkit sportuoti, nes sportas tikrai padeda, jisai aprūpina smegenis papildomų deguonim. Ir tai yra kažkoks tai veiksmas. Tai tiek aš norėjau pasakyti, tiek mano šita didelė galva išpylė čia viso to, bet aš matau, kad jūs klausėt, aš matau, kad jūs domitės, aš esu linkęs dalintis, noriu padėti, tai nepamirškit įsitraukti į savo įmonės veiklą, būkit atsakingi kaip tai būtų jūsų įmonė. Nepamirškit būtinai pasirūpinti pinigais, tai reiškia krauju, ar tai paskolos, ar tai overdraftai, ar tai būtų taupimas. Taupimas yra labai svarbus, nes šiuo metu reikėtų sutaupyti kiekvienam žingsnėje. Stengitės išlaikyti kolektyvą ir jį motyvuoti, ir jam aiškindami, kodėl mes taupom, nebūtinai darbo užmokesčio sąskaitą, bet papildomais tušinukais ar kėdėm naujom taupom, tai motyvuokit kolektyvą, kad išlaikytų ir ieškokit galimybių. Ieškokit galimybių. Jeigu patys nežinot, apsiskambinkit savo pagrindinius klientus, tiesiog malonybinius skambučius padarykit ir tie klientai jums papasakos, ko reikia rinkai, ką turit duoti rinkai, kaip turit duoti rinkai, arba ką jūs turėtumėt padaryti, kad jie jums daugiau atiduotų. Tai va tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit like ir būtinai prenumeruokit mano kanalą. Jeigu dar jūsų draugai nematė, būtinai pasidalinkit. Nieko nepadarysi, kad šį kartą teko įdėti ir tos didelės kalbančios galvos, kad užpildyti turinį. Nes laukia pasirodė labai vėjuota, praktiškai neįmanoma bėgti, laikyti kameros, kalbėti ir dar filmuoti. Nes jūs girdėsit taip šš. Tikiuosi, jūs šitas aidas nenužudys ir viskas suprast. Ačiū, kad žiūrėjote.